Būkite pasveikinti prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos iš Kėdainių arenos, kur šį vakarą Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyre. Mūsų laukia ketvirtfinalio pirmoji dvikova. Iki tada Vilniaus Wolves atsakas. Miniotas prieš Šmitą bando atsilyginti tuo pačiu. Krišenas Meko Vulu. Pasyvi tikrai žalgiriečių gynyba. Agresyvus judesys leidžia Meko Vulu pelnyti taškus. Edmundas Samneris pataiko iš toli. Dabar vėl centravimas. Ulanovas. Ir vėl gera proga. Kiek taškų iš centravimas. Bet spėja grįžti prie savo ginamojo Žalgirio vidurio polėjas. Eigirdas Žukauskas turi erdvės, įsiverčia baudos aikštelę, atlieka gerą perdavimą Brūksui. Veiksmuose nejaučiame jokio nuovargio. Heizas, perimtas kamuolys. Žukauskas, grįžta į gynybą, Ristelė, pro šalį į prabėgo. Tayloras leido gražiai verpstė, va čia tas tikrasis Tayloras. Čia tas tikrasis, kuris tikrųjo. Lekavičius, pagavimas, metimas, tinklelio dugnas, 22-35. Centras. Lekavičius, kaip gražiai praneria tarp dviejų varžovų, paleidžia savo firminį sklendžią. Sidurėjom parketo, Vaidas Kariniauskas, ten nieko neleisino, rungtynės tęsiasi toliau ir Kristupas Žemaitis pataiko iš toli. Ir kol kas net kovoja septinto, nors Žalgiris nusiima du po varžovų krepšių. Samneris iš toli, Edmundas Samneris. Čia techninė pražanga. Vyriausiam treneriui Kęstučiui Kemzūrai, kuris ir toliau šoka į akis. Gal pamatysime epizodo pakartojimą. Na, seniai nemačiau tokio nerimingo. Antroji techninė pražanga Kęstučiui Kemzūrui. Jis išvaromas iš rungtynių. Ilgai su kamuoliu nesiskiria Kariniauskas. Dabar pirmas atakos perdavimas, antras perdavimas ir po jo Arnas Beručka. Smeigia tritaškį ir su kiek kartų matėm jį tiesiog šokinėjant į orą ties šoninę liniją. Taip, taip, visai nesiniai. Beručka dar kartą. Na ką, specifėl, gal tritaškį. Žaidėjui Menekas, Lekavičiui, ekstra perdavimas ir netaiklus Žalgirio tolimas metimas. Breidy Menekas atkovoja kamuolį puolime ir pelno taškus. Gali būti, kad jis jau nusprendė dar iki atvykdamas. Oi, Brūksas. Wow, tiesiog oho. Negražu šaipytis, bet na kartai sunku susilaikyti ir nesijoti. Dimšos perdavimas Lavrinovičiui. Turėjo gazdinti, imituoti metimą. Ir Dimša, tritaškis yra. Ir kaip visa Kėdainių arena. Žemaitis. Geras jo šūs perdavimas kairė ranka. Ir Krišinas Meko Vulu grįžęs į... Evansas prieš Beručką. Nebloga Beručkos gynyba, bet prieš tokius metimus apsiginti beveik. Evansui rankas. Evansas prieš Meko Vulu. Polegalinė linija perdamas Breidy Menekui. Ir Kauno Žalgiris. Finalo ketvertas. Vasario 17-18. Kalbant apie Citadelę Karaliaus Mindaugo taurę. Kauno Žalgiris artėjo prie to, kad Kaunė... Olinsas. Ir Birotis verčia taškus iš Bugrepčio, dar ir nori pražanguoti. Armanas, Kariniauskas iš toli. Meta netaikliai, pats atkuvoja kamulį ir meta netaikliai ir pats atkuvoja kamulį ir galiausiai trečiuoju bandymu. Šmitas ima kamulį. Pažiūrėjo į trenerius Samneris ir jam laisvas koridorius. Ne, bet jau reikia mes taip, Kariniauskas meta iš aikštės vidurio. Ir baigėsi ketvirtasis kėlinys, rezultatas nepasikeitė, užtikrinta pelnyta Žalgirio pergalė.